Labas vakaras, tariame jums iš Saulės miesto Šiaulių. Tiesa, Saulės čia jau kuris laikas nėra tokie tiršti pralaimėjimų debesis apnikė Šiaulių klubą. Šiauliečiai ieško penktojo numerio. Gal tas Gaidamavičiaus sprendimas su tuo susijęs. Pačiai yra trys taškai susijęs. Tomas Fridriksonas nusimeta kamuolį. O Varnas pataiko, komandos draugai džiaugiasi. Būtų labai aktinga, jeigu nugali pagrindinį ir vėliau pralaimė nuo dublerių. Galdikai, reikia 3 sekundės. Labiau kišti kamuolį. Fridriksonas, aukšta trajektorija, paleistas kamuolys. Arminas Urbutis, 2 taškai ir pražanga. Atmetamas kamuolys Bambidui. Taip pat Tanas Reikas sakė, tai yra belgiškas Porzingis. Urbutis. O čia pirmieji taškai, kuriuos savo karjeroje. Zoninė Neptūno gynyba dabar keičia į gynybos sistemą. Fridriksonas. Kovoje dėl atšokusių kamuolių 9-4. Taip pat ir, aišku, gerokai daugiau rezultatyvių perdavimų. Benas Griciūnas. Pažiūrėtas jausmas. Tikrai keistas jausmas Turmanavičiaus. Tritaškai. Taip, atsitrenkęs Fridriksonas į Galdiką, krenta į šoną per 2 metrus. Lyga, 3 taškai. Atrodo atsipalaidavo. Vadina, kad 13 minučių žaidė ir ni karto nemetė į žaidimą. Dabar pirmas jo metimas į žaidimą. O Gediminas Varelikas patai. Keičiasi ginamaisiai šiauliečiai. Štai, kaip Galdikas nusimetinėja kamuolį. Neblogai juda kamuolys ir Mažeika. Atrodo toks žera. Kita krašta Mažeikai. Kaip Mažeika lengvai veikia Eimanto Stankevičiaus gynybą. Na, tikrai niekas dar neaišku šiandien. Ne. Mažeika antruoju mėginimu pasiekė tikslą prieš tai Stankevičiaus. Oi, Van Vlytas buvo į žaidėjo poziciją, padovanoja kamuolį Jogėlą iš uraganinių greičių. Reliko taip lengvai, nepastankėvičius. Paskutinę sekundę smeigė 3-2 reikos sprendimas. Stankevičius ir pučia jo metimą, buvęs jo komandos draugas. Fridriksonas verkštis, o ne atakuoti. Mažeikos šau po didžiosios pertraukos tęsiasi 19-asis. Ką būtų įmanoma pasakyti pralaimėjus tokias rungtynes patiems Šiauliams? Čia ne sportinė pražanga prieš konfliktą. Lankokas jo rungtynės. Ir Giga, ne iš ir jo gėlą į Makamolį. Koks nesusipratimas. Gėlą metą iš labai toli nepataikė ir sveikinimai Šiaulių krepšininkams. Jautinis rezultatas 93-88.